20 naudingumo balų. Tad šiandien tikėsis pakartoti savo puikų pasirodymą, to tarpo Regimantas. Dar vienas ir tolimas vilkų metimas, šį kartą bus ir Hugo Garnizis, kuris veiksmais, tačiau jo metimas nėra tikslus ir dar vienas greitas išpolis. Prieno išpolis, na ir tokiais išpolį. Ohoho, koks įsiveržimas. Sėkmingas vilkų spaudimas ir aktyviai Karolį Gedraitį persikė Žarkus Kumpys, tačiau šiam pavyko pasinaudoti Roko Šaličius užtvarą ir rengė Izėjo Osborno kūno kalba tą tarsi rodė. Margos Osdelėje dar vienas juotas, dar vienas metimas, dar viena trenišių klaida ir koridorius, laisvas koridorius ir Margos Osdelės. Jūnas skuba į vietą ataką ir dar vienas sėkmingas išlaus. Vilkių vargos 5 sekundės. Gražus, kuris pakažiausia prasiveržimas. Sąskaitoje, šio krepšinkai yra sutiliausiai visoje komandose. Vilkių klaida ir netai bus. Rauna su kamuliu. Individualiai išveiksmai žaidžia šis krepšininkas. Jo tolimas metimas yra tikslus. Preciziškas Amado Keivaro taškas. Kristupo Žemaitis taip pat šauna po šalį. Tuo tarpu Osborno metimas yra taiklus. Suranda laisvą Kristupo Žemaitis ir šauna šalį taikliai. Klaida ir dėlė. Dar vienas dėjimas. Taip. Mūsus yra antrame aukšte. Nuputė. Varžovo metimą, to tarpas Sargiūnas. Gražiai suranda. Ir vėl dėlės jau pamečių skaičių kelintas dėjimas. 5 minutės šių rungtynių pabaigos. Lengvas metimas. Kelijandijo metimas taip pat yra tikslus. Būtent šie du veiksmai užbaigė šias rungtynės, kurias 25 taškų persvara, 95-70.